Aš esu Paulius Godvadas, tuoj pakalbinsiu ir savo pašnekovės, kad prisistatytų. Galvoju, kad yra simboliška pradėti nuo šitos temos, tai yra nuo lietuvių literatūros klasikos, tikrai Žemaitės Marti ir dar, kas svarbiau, lengvai suprantama kalba, simboliška. Pirmuoju pranešimu kalbėtis, kaip padaryti literatūrą labiau prieinamą visiems. Bet aš galvoju, kalbėtis apie labiau prieinamą visiems ir pradėti klasikiniai diskusiją būtų nemandagu. Yra vienas veiksmas svarbus visiems kartu padaryti, ir mums, ir auditorijai, ir aš jį prašysiu dabar padaryti. Reikia atsisukti į vieną ir į kitą pusę savo kaimynų, paspausti ranką, sakyti labas ir jeigu nežinot vardą, tai vardą susižinot. Dabar. Ačiū labai. Va. Taip. Ir mes tą patį. Tai ačiū. Čia yra simbolinis aktas prieš pradedant kalbėjimą apie Žemaitės Marti lengvai suprantamą kalbą. Aš galvoju, pradėsim gal nuo visai paprasto dalyko. Aš pakviesiu savo pašnekovės trumpai prisistatyti ir iš karto gal užduosiu tuo pačiu pirmą klausimą. Man atrodo, būtų gerai, kad mes ir prisistatytume ir trupučiuką kiekvienas pasakytume savo santykį su lengvai suprantama kalba, kokia čia ta patirtis. Tai sveiki visi, aš esu Justina Bružaitė Liseckienė. Čia truputį aidi, tai sunku bus kalbėti. Aš esu Vilniaus universiteto dėstytoja ir mokslininkė, tyrinėjanti lengvai suprantamą kalbą ir praktiškai išnaudojanti šį metodą. Paulius sakė dar klaus, galbūt aš pasakysiu iš karto tiems, kas nežino lengvai suprantama kalba. Yra toks metodas, kuriuo mes rengiame tekstus taip, kad juos galėtų skaityti asmenys patiriantys įvairių suvokimo iššūkių. Ir tie suvokimo iššūkiai, tokių iššūkių gali turėti ir žmonės su intelekto negalia, ir vaikai netipinės raidos keliu einantys, gali turėti kalbos iššūkių žmonės, besimokantis lietuvių kalbos. Ir šiuo metodu mes gerokai supaprastinam tekstus, struktūros, sakinių, žodžių, požiūrių. Ir kalbant apie šį renginį, tai aš esu tas žmogus, kuris perrašė Žemaitės Marčią šiuo metodu ir perrašė jį lengvai suprantamą kalbą. Tai... Labadiena, aš esu Asta Gaivil iš Vasario 16 gimnazijos esančios Vokietijoje. Aš dirbau jau su Šlepiko knyga Mano vardas Marytė. Šią knygą teko vartyti tik pačiai, bet griebsimės, mokysimės būtent ir iš tos knygos. Aš dirbu su mokiniais, kurie yra iš dalies ir gimtakalbiai ir naujai pradedantis mokytis lietuvių kalbos, visiškai skirtingų kalbos lygių mokiniais. Labadiena. Esu Rasa Urbutienė iš Kauno Juozo Grušo meno gimnazijos, lituanistė. Šitas knygas tiek Šlepiko Mano vardas Marytė lengvo skaitimo, tiek Marčią aš iš tikrųjų su mokiniais pritaikiau praktiškai. Taigi galėsiu pasidalinti patirtimi, nes iš tikrųjų mes visi turime mokinių, kurie turi specialiųjų poreikių. Pasirūpino mokytojai programom, bet niekas nepasirūpino, kad jie turėtų medžiagos, kaip su tais mokiniais dirbti. O čia yra pirmoji kregždė. Labadiena, esu Irena Kruopienė ir esu iš Kalbos ir kultūros instituto Lingva Lituanika. Esu to instituto direktorė ir dėstytoja. Dirbame su studentais, kurie atvykę iš kitų šalių, nori išmokti lietuvių kalbą, nori ją vartoti arba labai gerai, arba pramokti. Tai mes labai sėkmingai šitas knygas
pritaikome tikrai labai aukšto intelekto žmonėms, bet kurie dar pradeda tik mokytis. Na, o padėkoti aš labai norėčiau audiosensorinė bibliotekai ir savo jaunystės studijų draugiai Janinai Vileikieniai, kuri mums padovanojo 10 egzempliorių ir dabar mūsų studentai gali skaityti knygą apie Marytę. Na ir lygiai taip pat aš labai esu dėkinga Daliai Balčytytei, kurios iniciatyva mūsų institutas gavo 10 egzempliorių Marčios. Mes turėsim objektyvių trukdžių, aiškiai. Viskas tvarkoja. Aš galvoju, prieš tęsdamas norėčiau vieną trumpą veiksmą su auditorija vėl pasidaryti. Ar galėtų pakelti rankas tie žmonės, kas pirmą kartą girdite apie lengvai suprantamą kalbą? Kilstelkit rankas, kad pirmą kartą išgirdot, kad yra tokia lengvai suprantama kalba. Aha, yra žmonių. Gerai. Tai tada aš tolimesnį kalbinimą, kai pastebėjot, kad mes turim daug mokytojų patyrusių. Tai šiandienos mintis ir yra pasikalbėti apie lengvai suprantamos literatūros, ypač klasikinės literatūros išverstos į šitą kalbą, panaudojimo galimybės ir naudą. Bet aš gal norėčiau vis dėlto kalbinimą pradėti nuo tokios literatūros, kaip čia turbūt galima sakyti, kūrimo savotiškai. Ar galėtume trupučiuką pasidalinti apie kaip yra versti, kaip yra kurti šiuo metodu? Jeigu kalbame apie grožinę literatūrą lengvai suprantamą kalbą, tai jos kūrimas yra iš tiesų labai specifinis darbas. Ir galvojant apie tai, kaip perrašyti grožinės literatūros kūrinį lengvai suprantamą kalbą, tenka susidurti su daug iššūkių, nes reikia pritaikyti metodą, kuris yra susijęs su žodžiu. Šitos mugės šūkis yra žodis ieško savo žmogaus. Ir mes visi žinome, kad literatūra yra žodžio menas pirmiausia. Dėl to ir aš pati kaip filologė ir žinau, kad daug literatų baiminasi to, kas atsitiks, kai mes šitą žodžio meną perrašysime kitų žodžių, paprastesnių žodžių. Tai taip, ką aš pirmiausia darau, atsakau savo į klausimą, ką aš per žodį literatūroje, ar ne aš, o šiuo atveju autorius, per žodį literatūroje gali sukurti. Tai iš žodžio gimsta siužetas, gimsta idėjos, gimsta estetinis poveikis, emocinis poveikis. Ir aš laikau, kad mano darbas yra tą idėją, siužetą, estetinį, emocinį poveikį, kaip galima labiau perteikti lengvai suprantamą kalbą, bet taip pat daug galvojant apie tai, kas yra to autoriaus autentiškumas literatūros ir tokių, bent jau inkliuzų palikti to, kas buvo originale, autentiškoje literatūroje, kalbiniu požiūriu. Aš atsiprašau, kalbu lėtai, nes labai aidi, labai sunku kalbėti. Tai mano pagrindinis darbas ir yra sujungti paprastą žodį su tais autentiškais inkliuzais ir dar autentišką idėją estetinių, emocinių poveikių. Aš prisimenu ruošiantis, jūs kalbėjote apie tai, kad, kaip čia, galimi tokie du prieimai prie literatūros. Vienas, jeigu jį galima tai pavadinti labiau techninis, literatūra kaip tam tikras tekstas, kurio prasme skaitydami mes iššifruojam, ir tokiu būdu perimam prasme. Bet gali būti ir kitas prieimas, tai yra skaitimas kaip patyrimas, skaitimas kaip malonumas. Taip, kai aš jau galvoju ne tik apie teksto perrašymą, bet apskritai, kodėl aš tai darau, tai suprantu, kad mes labai dažnai mokykloje, švietime suprantame skaitimą kaip
literatūrinė analizė automatiškai. Bet pirmasis įgūdis ir net gebėjimas, kurį mes turime įgyti norėdami analizuoti tekstą, tai yra skaityti. Tai yra mūsų įgūdis ir gebėjimas, kurį turime lavinti. Ir jeigu mes negebame suprasti teksto, mes niekada to įgūdžio neįgysime. Tam, kad galėtume išmokti skaityti, suvokti tekstą, jis turi būti mūsų konteksto tekstas. Ir kai kuriems vaikams mokykloje tas kontekstas iš tiesų yra per sudėtingas. Ačiū labai. Man atrodo, čia gera vieta pereiti prie naudojimo, naudos ir svarbos tokios kalbos mokyklose. Ar galiu pradėti mokytojas kalbinti? Apie jūsų patirtis. Kaip jūs naudojate tą kalbą? Kaip jūs randate, kur yra, jums kuo jinai yra svarbi? Kur yra ta nauda mokyklos gyvenime? Aš jau minėjau, kad dirbu Vokietijoje, lietuviškoje gimnazijoje ir klasėse mokosi nevienodą kalbos lygį turintys mokiniai. Taigi man praverčia tokios knygos ir patiems mokiniams. Ir jūs kalbėjote apie žodį, o aš mokinių paklausiau, ką man pasakyti Lietuvoje apie jūsų skaitytą knygą. Tai jie sako, bet paminėkite ir piešinukus, ar ne? Tai apie vaizdą aš noriu padėkoti mokinių vardu. Yra dvynės, kurių tėtis yra lietuvis, mama vokietė. Kita mokinė turi senelę, močiutę lietuvę, pati beveik nemokėjo lietuvių kalbos, dabar mokosi. Tai va jos labai dėkoja už vaizdą, ne tik už žodį. Okay, ačiū. Mes pamokose, žinome, skaitome visą knygą. Tačiau kiekvienoje klasėje yra mokinių, kuriems reikia kitaip pateikti. Ir mokytojui yra labai sunku tą programą adaptuoti. Mes tikrai neturime vadovėliai jokios medžiagos, kad tiek mokiniam, kurie turi specialiųjų poreikių, galėtumėm tekstą pateikti aiškesnį. Netgi ir dabar, kai atsiskaitė vaikai Žemaitę, tiesa, atsiskaitydami testą, jie nežinojo, kad jisai sudarytas pagal būtent šitą lengvesnio skaitimo knygą. Klasėje yra 3 mokiniai, kurie turi specialiųjų poreikių. Jie gavo knygą šitas, kiti skaitė tekstą mums visiems įprastą. Ir svarbiausia tai, kad šitie mokiniai, kurie turi tų specialiųjų poreikių, kartu su visais atliko Sokratyvo testą. Jie atliko jį atsakinėdami vienodus klausimus. Jie jautėsi visai kitaip pilnaverčiai, nes klausimai tai tie patys ir pažymiai jų labai geri. Jo labiau, kad šitam tekste, nes aš klausimus sudariau būtent pagal šitą knygą, yra labai daug tokių paaiškinimų, ypač kai skaitom tą klasiką, senąją. Ir mūsų mokiniams, 10-okams ne visai aišku, kas yra Marti, kas yra uošvis. Ir kai reikia tai paaiškinti, o šitoje knygoje paaiškinti absoliučiai visą, kas yra jauja, kamara, nes mes grįžtam būtent be to senovinio teksto. Taigi jie pakylėti buvo, nes galėjo į klausimus atsakyti, o pasirinkti teisingą atsakymą tiem, kurie skaitė visą tekstą, ne tai buvo lengva. Taigi pažymiais galima džiaugtis. Tiesa, ir tie mokiniai, kurie turi tas pritaikytas programas, jos yra skirtingos. Pavyzdžiui, vienas mokinys, jam nereikia to teksto palengvinti, bet jis labai blogai mato. Ir visas knygas skaito tik su lūpa. Ir tiek skaitydamas Mano vardas Marytė, tiek šitą jis džiaugiasi vienu. Aš pirmą kartą jaučiau malonumą skaitydamas, man užteko akinių.
o visą laiką tik su lūpa. Ir šito testo paskutinio jisai gavo 10. Aš galiu įsivaizduoti, kaip jisai atidžiai skaitė. Ar gailu? Ir tas malonumas skaityti, būtent šitos knygos ir buvo gražiausias rezultatas, kurį galim pasiekti mokykloje. O man labai džiugu dėl kito. Mums, mokytojams, visą laiką pateikia, ką mes turim padaryti. Kiekvienam pritaikyti programą, kiekvienam paruošti užduotis, tokias, kad atitiktų jo lygmenį. O ką davė, kad galėtumėm tuo pasinaudoti. Taigi manau, kad būtina, labai būtina suderinti visą tai su knygų leidyba ir kiekvienai klasiai, 5., 6., 7., bent po vieną iš pradžių knygą, kad mes galėtumėm, kad tas 5. žinotų, kad knygą skaitė nuo pradžios iki galo, kad 6., 7. Ir turiu pasakyti dar tokią paslaptį. Mano vardas Marytė yra 12 klasės naujam vadovėlį. Čia sėdi mano mokiniai. Jie skaitė, aišku, originalą. Galit pakelt rankas. Bet testą aš jau dariau sudarytą būtent pagal lengvesnio skaitimo knygą. Tiesa, tenais nebuvo vien 9-ukai, 10-ukai. Vadinasi, knyga yra reikalinga ir reikalinga visiems. Ačiū. Ir pratęskim patirtis. Aha. Pratęsim. Tai čia daugiau buvo kalbama apie gimtakalbių mokymą, o kaip tas knygas galima panaudoti mokant užsieniečius lietuvių kalbos. Tai galiu pasakyti, mes čia su kolege Asta irgi truputį prieš diskusiją jau pasikalbėjom, šnektelėjom, tai jis sako, aš taip panaudoju maždaug B2 lygio B1 studentams. Aš savo kolegės šiek tiek pakraupinau Marytę, panaudodama pradedantiems užsieniečiams mokytis lietuvių kalbos. Jie buvo pasimokę gal kokias 10 akademinių valandų. Ir kaip tik mums buvo tema apie šeimą. Ir puikiausiai Marytės knygoje pristatytos šeimos ir jiems visiškai nebuvo sunku susigaudyti, kas kieno yra sūnus, koks kieno vardas, kas yra kieno mama. Tai visiškai sėkmingai tą užduotį atlikom ir daugybę užduočių galima parengti, pritaikant šitas knygas. Tai tuos tekstus, aš čia nenorėčiau gilintis labai į užduočių tipus, bet iš tiesų tai gali būti tiesiog kaip užklasinis skaitimas, minėtas savo malonumui, skaitau ir suprantu, didžiulis pasitenkinimas būna žmonėms, kurie pradėję tik mokytis lietuvių kalbos, ir labai konkrečioms užduotims. Pati teksto struktūra leidžia labai gražiai pamatyti įvairias gramatinės konstrukcijas, formas, išryškinta viskas, tai tik mokykis ir norėk. O dabar aš tada gal paskui mažiau savo laiko užimsiu, aš negaliu be autentikos. Tai noriu paskaityti vieno savo studento, tikrai labai intelektualus, labai išprusęs, yra lietuvių kalbos ir Lietuvos ambasadorius. Tai jo atsiliepimas apie mano vardas yra Marytė. Aš gavau šią lengvai suprantamą kalbą parengtą knygą iš Lingva Lituanika instituto dėstytojos. Lengva kalba man primena, kaip aš pats, būdamas 9 metų, rašiau ir kaip daug kartų mokykloje mes buvom aiškiai paraginti, čia reikia suprasti, griežtai įspėti, kad būtume atsargūs su miške rastais ginklais arba granatomis. Ir iš šitos pastraipos turbūt suprantate, kad žmogus tikrai nesinaudojo dirbtiniu intelektu, o rašė labai nuoširdžiai.
Lengvai ir sklandžiai aš galiu skaityti šią knygą ne per daug panirdamas į žodyną. Man nereikia grybauti sudėtingose gramatinėse konstrukcijose, autoriaus pavartota gramatiniuose pastatuose. Arba braidyti plačiose sakinių upėse. Tema labai sunki, žiauri ir skausminga. Moterys su vaikais per karą rusų ištremtos iš Prūsijos. Gal dėl lengvos kalbos tempo, autoriaus pavartota greičio ir ritmo, gal dėl autoriaus intencijos, viskas eina kaip Klaudijo Montaverdi ostinato bosas. Aš čia tik trumpai paaiškinsiu. Ostinato tai yra muzikos kūrinio komponavimo būdas, kai vienbalsiškai ar daugiabalsiškai kartojamas muzikinis garsas, motyvas, frazė, sakinys. Taigi eina kaip ostinato bosas, be gailestingumo, nešdamas blogį ir lydi mus su mamų meile vaikams ir viltimi. Tai kartu su atsargiai ir kukliai vartojamomis metaforomis ir metonimijomis padeda neprigerti skausmo ir baimės gelmėse. Skaitant, man kilo daug prisiminimų. Senelė ir teta daug pasakojo apie karą Potsdame ir Berlyne, apie rusų okupaciją. O mama beveik nieko nekalbėjo apie tai, buvo tyli ir nustėrusi iš baimės. Senelių pasakojimai, kartais juokingi, teikė šilumą ir šviesą. Knyga man taip pat primena Svočios ir jos brolio pasakojimus apie trėmimus iš Lietuvos, kai jiems buvo atimta mama ir tėvynė. Tai blogiausia. Ir aš paklausiau šito rašinio autoriaus, ar aš galiu jūsų mintis perteikti čia šioje diskusijoje. Jis sakė taip ir pasirašė. Stefan Fleming, gimęs 1957 metais. Ačiū labai. Ačiū labai. Toliau diskutuojant, turbūt dar vienas klausimas, kuris gali būti įdomus ir ne tik gali būti, jis yra įdomus. Tai yra, mes šiek tiek pasišnekėjom apie naudą. Įprastai, vos pradėjus kalbėti apie lengvai suprantamą kalbą, ypač klasikinės literatūros kontekste, kyla į galvą daug visokių iššūkių, nerimų, baimių, matyt, kažkurios yra pagrįstos, kažkurios galbūt mažiau. Ar galėtumėte irgi bent po trumpą komentarą apie galimus iššūkius, sudėtingumus, kuriuos jūs iš savo patirties pastebit ir matot? Gerai. Apie iššūkius ar sudėtingumus? Iš tikrųjų, jeigu šitą knygą mes duotumėm skaityti visai klasiai, taip aš matau iššūkį. Bet jinai pritaikyta būtent tiems, kuriems sunku suprasti tekstą. Kartais sakau, kad skaitykit bet ką, bet skaitykit. Jie turi matyti sakinį. Čianai iššūkis būtų tikrai, jeigu skaitytų tie, kurie turi gebėjimus. Nes sakinys yra supaprastintas, jis yra nesudėtingas. Jame nėra daug gramatinių centrų. Ir šitaip skaitydamas mokinys, kuriam reikia išmokti rašyti, jis tiesiog mato aišku, konkretų sakinį. Jeigu šitą knygą ir priimsime kaip privalomą ir skaityti Žemaitės, tai čia Žemaitės nebus. Ta prasme, jos kalbos, žemaitiškumo, tada mes išduosim ją. Bet aš kai paklausiau dešimtokų, nes jie nežinojo, kad yra kitokia knyga, nes ją skaityti tik tai tie, kuriem buvau davusi į rankas. Paklausiau, kaip patiko, jie sakė, sunku buvo daug ką suprasti.
Ir tai natūralu. Jie gavo testą iš turinio. O dabar jau imsim ištraukas ir kalbėsim apie meninę vertę, metaforas, palyginimus. Nugi Žemaitė yra čia nuostabi, bet čia jau kalbėsim su ištraukom, bet tada jau supras ir tie mokiniai, kuriems reikia pritaikyti tekstą, žinos apie ką kalbam, nes jie gerai jį suprato. Tai va čia esmė. Jeigu aš matau, kas yra blogai, tai jeigu tą knygą duosim skaityti masiškai visiems, bet ir vėl žinokit, geriau negu aprašymas arba draugo papasakojimas. Ir geriau turbūt negu ekranizacija. Tikrai taip. Net kai jinai yra. Ačiū. Aš galiu tik trumpai sureaguoti, nes labai pažįstama ir labai suprantama, tik žinau, kad mes visada kalbam apie tai, reikia kalbėti labai atsargiai, bet norisi pasakyti, kad aš tai visai nebijau duoti visiems skaityti tą knygą, tiksliau neduoti, o leisti, bet priminti, kad privaloma yra skaityti ir originalą, jeigu jūs galite tai padaryti, nes pasitikėčiau tais moksleiviais ir manau, kad jie puikiai palyginę tas dvi knygas tikrai jums papasakotų, kas yra Žemaitė. Daugelis jų tikrai tą galėtų padaryti ir suprasti, kur yra didysis skirtumas. Bet žinoma, jūs turbūt kalbate apie tai, kad tai negali pakeisti, ne, ir kad negali abiejų. Aš būčiau visiškai iš tai, kad imkit, skaitykit abu tekstus ir tikrai nieko nuo to neatsitiks, o kartais tik pasidarys kai kas geriau. Aš irgi replikuosiu. Ne dėl to, kad skaitys, neskaitys, bet ta frazė, kad jie galėtų palyginti, šiandienos mokykloje man skamba kai utopija. Vieno nenori perskaityti, o kad skaitytų 2 tekstus ir dar pagal storį 3 kart daugiau negu 18 lapų apsakymo utopija. Pratęskime. Apie iššūkius dar. Aš manau, kad knygos lengvai suprantama kalba, jos yra gal parašytos paprasčiau, bet ne prasčiau. Aišku, aš neduočiau visiems mokiniams skaityti būtent šitas knygas parašytas lengvai suprantama kalba. Bet šios knygos padeda mums, mokytojams, dirbantiems užsienyje, nugalėti tuos iššūkius, išmokyti lietuvių kalbos pradedančiuosius. Čia kolegė sakė, aš duodu B1, B2 lygio mokiniams, ne, aš duodu A2, B1 lygio mokiniams ir turiu tokią svajonę, kad galbūt ta pati knyga būtų paruošta A1, A2 lygio mokiniams, po to kitas tekstas B1, B2 lygio mokiniams, o C lygių besimokantis mokiniai, kad paprasčiausiai skaitytų originalą. Tai čia mano svajonė. Aš galvoju, iš savo pusės trumpai irgi noriu įsiterpti ir mano mintis apie iššūkius yra, kad vienas iš iššūkių yra dauginti literatūros lengvai suprantamą kalbą, nenumatant visų pasiekmių. Man atrodo, čia yra iššūkis. Mano paties patirtis, aš mokau būsimus socialinius darbuotojus. Ir visai neplanuotai ir netikėtai, nei toks buvo užmanimas. Dalis šito mokymo yra su socialiniais darbuotojais, reikia mokytis kalbėti su žmonėm. Ir treniruoti jų gebėjimą išgirsti, ką žmonės sako. Ir netikėtai pačiam savo, aš lengvai suprantamą kalbą parašytą literatūrą pradėjau naudoti kaip įrankį, kuris padeda žmogui ištreniruoti ausį girdėti ir pagauti greitai mintį, o paskui jau visą apipavydalinimą, visus iliustruojančius žodžius, taip toliau, taip toliau, taip toliau. Ir apie tai galvodamas galvoju, kad čia vienas iš iššūkių. Šita literatūra atsirado ir užmanyta visų pirma kaip pagalba žmonėm, kuriems sunkiau skaityti arba neįmanoma skaityti sudėtingą tekstą.
bet jos panaudojimas, kaip matot iš pavyzdžių, aiškiai išeina už šitų ribų. Ir vienas iš iššūkių yra tikėti, kad kaip nors dar ji yra naudinga. Daug daugiau, negu mes galime iš anksto nusimatyti ir suplanuoti. Tai aš galvoju, dar grįžtant prie iššūkių, ar galiu jūs paprašyti irgi trumpai pakomentuoti, kaip jūsų patirtie? Aš su iššūkiais nesusiduriu, nes ir apskritai šito žodžio nelabai mėgstu vartoti. Bet galbūt manyčiau, kad toks nemažas sunkumas, keblumas gal yra atrenkant tekstus, atrenkant knygas, kurias norėtųsi išleisti tą lengvai suprantamą kalbą. Dėl to, kad turbūt čia ir su autorių teisėmis yra susiję, ir su daug kitų dalykų, formalumų įvairių, tai čia turėtų būti tas toks realus sunkumas. O dėl to, kad kas nors perskaitys, sakykime, ne originalą, bet lengvai suprantamą kalbą parengtą tekstą, tai tikrai nemanau, kad čia labai didelė problema ir nemanau, kad čia žmonės tiesiog ims taip ir tik tokią ir skaitys. O kaip aš pati sakiau, dirbu su užsieniečiais, tai nematau jokių iššūkių dirbant ir panaudojant šitą knygą. Tai tik noriu palinkėti visiems sėkmės ir kūrybiškumo pritaikyti tuos tekstus tokiam įdomioms pamokoms, įdomioms paskaitoms. Ačiū. O dar vieną dalyką noriu dar pasakyti. Irgi vienas mano studentas, labai gabus, labai irgi išsilavinęs, išprusęs, ne lietuvis, gyvendamas savo šalyje, sako, žinot, aš vakarais, kai esu labai pavargęs, aš pasiklausau žinių lengvai suprantama kalba. Tokios yra transliuojamos ir sakė, man nereikia tada ten galvoti daug, tiesiog konkretūs faktai, aišku viskas. Tai aš manau, kad čia tik privalumas yra. Dar vienas netikėtas panaudojimas. Taip. Taip. Ačiū. Aš visai baiginėjant mūsų pokalbį norėčiau išgirsti bent po kelis sakinius iš jūsų savotiško apibendrinimo. Kaip atrodo ypač klasikinės literatūros lengvai suprantama kalba atsiradimas ir tikėkimės didėjimas, daugėjimas, ką iš esmės plačiau žiūrint keičia? Kokį efektą jis duoda? Kaip jūsų galva, ką jis galėtų keisti? Tai aš leidžiu turbūt per rankas. Turbūt geriausiai pasakys pačios mokytojos dirbančios praktikoje, bet iš to, ką girdėjau dabar, kadangi norisi sureaguoti, tai man atrodo, kad vienas iš dalykų, ką tai gali pakeisti, mūsų apskritai visuomenės požiūrį į mūsų įvairovę. Dėl to aš labai stipriai pasisakau už nebaimę, už laisvę rinktis, nerinktis, o turėti galimybę atsiversti ir vieną tekstą, ir kitą, žinoti, kad kitas gali neturėti jokių galimybių suprasti metaforos, žinoti, kad yra žmonių, kuriems žodyno įvairovė yra per didelis iššūkis. Ir tai pradėti suprasti nuo mokyklos suolo, aš manau, kad nėra jokia problema, o tik mūsų kaip laisvų žmonių ženklas, kad mes jau esame tikroje laisvėje. Aš manau, šios knygos dar plačiau atvers duris į lietuvių kalbą, palengvins darbą mokytojams, dirbantiems ne su homogeniškomis klasėmis. Ir, žodis yra žmogų ir turtint žodyną. Taip. O aš tikiuosi, kad atsiras knygų ne šiaip, kad mes turim Marytę, turim Žemaitės, o vis tik turėtųsi sistemos, kad bent kiekviena klasė, 5, 6, 7, nors po knygą. Ir tai jau būtų labai gerai,
būtų labai didelis palengvinimas mokytojui ir kiekviena biblioteka mokyklos turėdama tokias knygas ir mokytojas lengviau galėtų planuoti savo darbą. Ir kitas dalykas, labai lengva pasakyti, parašyti programą ar paruošti užduotis. Bet jeigu jau mes sumastėm, kad šitų specialiųjų poreikių vaikų mokyklose nuo seno yra bus, tai turim ir pagalvoti apie tą medžiagą, kokią mes jiems turim pateikti. Ir jie turi jaustis, vat būtent taip, kaip jautėsi po šitų kontrolinių, vienodai lygiai gerai. Kartu atlikydami testą ir matydami, kad jų užduotis atlikta yra taip pat gerai, kaip ir visų kitų. Nes mes duodami testą dažnai, jie vigi nujaučia, kad ne 20, o 15 ar tik 12 klausimų jų teste. O čia viskas vienodai. Tai turbūt norėčiau pasakyti, kad tokių knygų leidyba, jeigu ji pagausės, tai tiesiog pravers galbūt ne duris, bet pravers nedidelį langelį į lietuvių literatūrą, kuri dabar daugeliui dėl to, kad gal nelabai moka, dėl to, kad nelabai geba, tiesiog yra neprieinama. Tai yra, manau, kad pats svarbiausias, pati svarbiausia funkcija. Na ir dabar tai aš dar labai norėčiau padėkoti šitų knygų leidėjams, rengėjams, idėjos visiems generatoriams, nes labai puikiai suprantu, kad kaip yra nelengva tokį darbą dirbti, duok Dieve sveikatos, kūrybinių visokių idėjų ir toliau šitą barą plėtoti. Šitas prašytųsi trumpo paplojimo. Ačiū. Ačiū. Tai mes turime vos kelias minutės likusias ir aš galvoju, padori auditoriją, kaip visada turėtų klausimų turėti. Tik reikės juos labai garsiai, gerai, užduoti. Aš pamėginsiu mikrofoną perduoti. Aš bijau, kad aš ir užimsiu tas kelias minutės. Aš esu Greta, aš iš švedų kalbos išverčiau kitą lengvai suprantamą knygą Puikioji Maja ir dar turim vieną ten slaptą konfidencialų projektą ateityje. Aš dirbu Švedijoje, dėstau švedų kalbą užsieniečiam, bet ir lietuvių kalbą švedam. Tai švedų kalba, palengvinta švedų kalba yra mano kasdienė duona ir čia yra tiesiog neatsiejama mokymo dalis. Taip pat dabar su švedais, kurie mokosi lietuvių kalbos, mes irgi naudojam Marytę. Apie Marčią dabar prieš knygų mugę sužinau, tai buvo labai smagu. Apie LRT ir 15 minučių dabar, man atrodo, turi tas palengvinta kalba parašytus puslapius ir mums atrodo, kad čia yra tiesiog elementari žmogaus teisė ir tiesiog kaip čia demokratijos dalis, kad visi visuomeniai būtų informuoti ir turėtų prieigą prie galų gale pramogos, tai yra skaitimo. Tai čia, man atrodo, kad labai daug žmonių dar neįsisavina šito dalyko, kad tai yra labai labai reikalinga. Tai čia yra viskas labai smagu, fainai ir gerai. Mano yra du klausimai. Vienas yra dėl prieigos prie literatūros šitos, nes dalis knygų yra randamos tik bibliotekose. Jos nėra pardavinėjamos, o pavyzdžiui, aš turiu pretendentų, kurie ten susimokėtų pinigų ir nusipirktų ir išvežtų į Švediją ten tų knygų labai daug. Tai vienas ir aš nežinau, čia turbūt bibliotekos reikia klausti, čia gal nebent Justina žinotų. Kitas dalykas, koks yra susidomėjimas originalių kūrinių, nes aš iš švedų kalbos verčiau originalius kūrinius, kurie nėra kažkokio literatūros kūrinio adaptacija arba perrašymas, o tai yra autoriai, kurie tik rašo lengvai suprantamą literatūrą, kas irgi yra labai nuostabu. Ar yra kažkoks susidomėjimas Lietuvoje iš kūrėjų? Tai Inga į pirmą, tada o aš į antrą. Labadiena, aš iš tos bibliotekos minėtos, tai tik tai dėl prieigos norėdama atsakyti, galiu pasakyti, kad
Marčią galima iš elvislab.lt parsisiųsti, skaityti nemokamai. Tai yra EPUB formatas arba garsinis formatas, kaip jau patogiau. Tai yra atviros prieigos knyga. Su Maryte yra kitaip, nes tai yra autoriaus teisės ir mes negalime atverti šitos knygos kiekvienam, bet Lietuvos bibliotekose tos knygos galite ieškoti, galite ją rasti. Jeigu nerastumėt, visada galima skolintis iš mūsų bibliotekos. Tai tikrai yra galimybė. Švedijoje dėja ne, bet šita knyga yra atvira tiems, kurie negali skaityti įprastu būdu. Tokia yra teisė, tokia yra socialinė politika ir mes stengiamės laikytis šitų reikalavimų. Kiti klausimai diskusijos dalyviams. Aš atsakysiu į antrą klausimą dėl originalios literatūros lengvai suprantama kalba. Tai Lietuvos audiosensorinė biblioteka jau vykdė tokį projektą, tokias dirbtuves, kuriuose jaunos kūrėjos bandė rašyti literatūrą originalią lengvai suprantama kalba. Ir šios knygos dabar yra, ne knygos, šie tekstai yra pasiekiami internete garsiniu formatu, kol kas tik tokiu, bet tai buvo pirmasis žingsnis, tikrai ieškojimas, nes šiuo metu neturime atsakymo, kokia tai gali būti literatūra. Tikrai dar reikia ieškoti, klausti, žinoti, išbandyti, kas tinka, kas netinka, nes įsijausti į žmogaus patiriančio rimtų suvokimo iššūkių pasaulį ir kontekstą tikrai yra nelengva. Dėl to tai yra ieškojimų kelias, bet juo jau tikrai einame. Ačiū labai. Mums lieka laiko tik tai paskutiniam ritualui. Tai aš savo ruoštų dėkoju visom savo pašnekovėm. Auditoriją kviečiu padaryti tą patį, nuo ko pradėjo. Tad atsisukti kaimynus ir padėkoti, kad šitaip įdomiai klausė kartu ir paspaust ranką. Ačiū labai ir visai auditorijai. Lietuvos audiosensorinė biblioteka. Knygos prabyla. Tavaip.